Nu tai ką, labas rytas. Įsimiegojau, atsibudau prie žadintuvo. Biški vėsoka čia jau. Nežiūrėjau, kiek laipsnių, bet jau taip vėsoka reikia. Noriu apsirengti. Iš ryto bent jau. Turbūt ir Lietuvoje jau atvėsiai yra. Jau nebe Taškent, kaip seniau buvo. Laukiu, kol muitinė atsidarys. Dar nėra 8. Eisiu, susitvarkysiu popierius. Man atsiuntė kodukus tokius. Nu ten reikia. Čia kadangi nėra KGH, tai atsiunčiu duomenis visus, kaip sakoma, RF numeriukus visokius ten ir taip toliau. Ir susitvarkai čia viską. Viskas būna jau persiųsta muitinė, tik kad muitinė surastų. Va, tai žinomas procedūras čia tokias. Kas dar gera. Kažkaip pastebėjau, nieks nebepalaikinot video, jau mažai surenk laiko. Tai paspauskit laiką iš karto, kai įsijungiat, pažiūrit ir paspauskit, ką gaila. Va, o tai čia tik 400 surenka iš kelių tūkstančių peržiūrų. Tai jau taip jau nebeįdomu visiems. Vis tiek gi žiūrit. Tai va, ačiū iš karto, iš anksto. Galit ir subscribe'o paspaust, kad dar nepaspaudėt. Tai kol kas tiek. Važiuosiu išsikraut dabar. Muitiniai pamačiau šitą pirmą kartą gyvenime tokį vat dalyką, kad tik 400 cigarečių galim turėti, alkoholio negalim turėti. Esu girdėjęs, kad taip sako, bet niekad realybėje nemačiau nieko. Tai va, ir 500 noko vertė. Nu ką, dar paėmė pilnai kontrolė mane. Žodžiu, šoną atidarnėjau visą. Lindo į priekabą, ieškojo gal kokių nelegalų arba kokių nors cigarečių. Va, tai į kabiną irgi lindo, irgi tikrino. Paklausė, ar turiu cigarečių ar alkoholio. Sakau, nieko neturiu. Nepatikėjo. Antrą kartą, kai pasakiau, kad nieko neturiu, tai nepatikėjo. Tai lindo į kabiną. Va, tai tokie va nuotykiai. Ką padarysi? Taip, tokia tvarka. Nelabai malonu, kai kabina lent, bet nu nieko nepadarysi. Atvažiavau į jų teritoriją. Tai jie tikrina. Tu va, tik du pakelis, kai tik cigarečių ir alkoholio gali į Norvegiją. Nors seniau tai litrą veždavo degtinės visą laiką kaip valiutos. Va, labai gera valiuta degtinė yra. Tai va, judam. Nu, kai į Norvegiją atvažiuoju, tai Norvegija netrunk gražiais vaizdais iš kart džiuginti. Kelis tik čia toksai ne pirmos kategorijos, tai biški krata. O vaizdeliai tai gražus. Kalniukai, viską. Ežeriukai. Šalta šiandien 4 laipsnį buvo naktį. Tai su atidarytų langų mėgot biški vėsų buvo. Kai atsibūdau, nuosis šalta buvo. Šiaip nesušaliau, bet jau vėsų buvo lysti iš pakaldros. Aš kaip Webasta retai naudoju, tai man ypač nuo šitos, tai kur sausa yra, tai labai pradeda, jinai už labai garsiai. Ir labai, kai iš panelės šlapia Webasta, iš panelės pučtai tyliai ir kažkaip normaliai. Ne taip džiovint kažkaip. O šita tai labai tokia užinti ir po to kažkaip galvo pradėt skudėti, jeigu su ją mėgė. Šie ko mažiau naudoju visą laiką. Geriau netgi kartais užsivesti, galvoju, ir... Bet aišku, žiemą tai reikės jau jungti pilnu gazą. Ką jau darysi. Bet kol dar normaliai, tai dar galim... Dar galim be Webastos mėgoti. Šiaip esu, turbūt niekas mažai ką žino. Žiemą mėgodavau ir prie minus 20 be Webastos. Adialą užsitraukė, tokį storą turėjau adialą, užsitraukė, mėgiai, nešalta normaliai, tik išlindus ranką iškiši, po to ryte užsivedi. Arba Webasta jungi, jeigu veikia. Aš čia dėl to, kad buvo silpni akumai ir kažkada tai ir
vieną kartą gyvenime buvau neužsivedęs prie minus 20, tai labai tada kažkaip įsivariau tokią panikos baimę, kad neužsivesi, jeigu su Webasto užmigsi. Nes man taip ir buvo, aš su Webasto užmigau. Ir po to nebeužsivedžiau. Va, tai todėl kažkaip labai vengiu ją jungti. Ir ypač kai šalta, atrodo, nu, labai tos akumai taip nestiprus. Ir va, po to iš ryto, žinai, atsibusi neužsivesti, tai iš vis bus šakis. Webasta irgi akums nusies ir viso, nei Webastas, nei motora. Ieškok po to, kas prikurs, va, tokioj vasubiniai. Va, tokioj kišeniai, pavyzdžiui, sustotų mėgoti. Va, tai kažkaip įsivariau tokį, kad Webasta tik, nu, kartais naudoti. Ir prie minus 20 esu, prie minus, man atrodo, kokia minus 30 turbūt yra daugiausiai buvę, kiek esu mėgojęs be Webastas. Pamiegi, po to ranką iškiši, bet turėjau tikrai storą dialą, tai fledą tokį. Tai užsikraunė, tai pakaldra tikrai nešalta būdavo. Va, tai tokias va mano patirtis gyvenimo. Važiuoju čia per miestelį tokį Riorios, Norvegijai. Čia ženklai buvo, kad UNESCO pasaulio paveldo vieta. Čia aišku dabar važiuoju tokiu kaip ir priemiesčiu. Ne per centrą kokį. Bet nu, kada nors būtų įdomu, aišku, atvažiuoti. Paturistauti, pažiūrėti, kas čia gera. Reiks paguklinti, kas čia įdomaus yra šitam miestelį. Kom iš čia toks ypatings. Va. Tai kiek saliarka kainuoja? 15,7 kronus. Tai biški pigiau negu Švedijai. Bet neturiu Circle K kortelės. Dar. Nu, bet reiks pasidaryti. Gal dabar pasidarysiu. Turiu tik lietuvišką. Tai va, važiuojam, iškrovimą. Nu ką, vėl važiuoju trečiu keliuku. Išlendau jau link Alvdalę. Galit pasigražėti vaizdeliais, gražu čia. Visą laiką patinka. Man pro čia važiuoti. Visi pavadinimai čia, kaip suprantu, kur Dal, tai čia tipo slėnis reiškia Dal. O čia toks upės slėnis, išsigriaužęs tarp kalnų, taip ir važiuoju palei upę čia. Tikrai neblogai atrodo čia. Žiemą vėsoka būn. O čia va būn užsidėk kontrolę kartais. Va šitą ženklą reiks stebėti. Dažnai būn rūri šitoj vietoj. Šį kartą aš prašoku. Nieks nedeg. Va, tai. Jeigu šiandien užten kontrolės. Galim užvažiuoti pasisverti, jeigu nori. Ten parodo. Dėl įdomumo, kai nevyks kontrolė. Nemokamai gali pasitikrinti viršvarį. O jeigu kontrolė, tai tada jau mokams patikrinimus būtų. Galimai. Tai va, minu toliau. Nu ką, išsikroviu. Plans biški pasikeitė. Tai dabar varau į šitą. Atgal į Švediją, 400 km tušės. Pasikrausiu, minsiu į Daniją. Daniją išsikrausiu, tada pasikrausiu, minsiu į Stokholmą ir iš ten žadėjo namo. Tai sako, gal penktadienį įkeltą. Nu, pažiūrėsim, kaip čia viskas sukraus, pakrausia, jeigu pakrovimai nestabdys, tai suvažiuosiu, jeigu ne, tai tada nelabai. Va, tai nu, pažiūrėsim, ar bus antrą savaitę iš eilės fails. Bus matyti. Nu, bet bent jau kilometrų čia dabar gerai paviniuosiu. Tai jau dabar tai jau pasuksiu biškį. Pilnom pamainom skaityti.
Va, tai nu, kol kas tiek. Toks update. Nu va, minu į šitą link pakrovimą čia už švedėjį dabar. Spaudžiu gazą kaip turi būti. Va, čia toks, esu ruodęs už šitą miestelį. Daug turistų. Jau kemperiai žiūriu vaigęs, jau nebeslankiai, nebesimaiš ant kelio. Praeitą kartą čia pilna kemperių buvo man pakeliui. Va, tai dabar gerai, va čia va toks vas daug žalies ant stogo. Turist biuras. Va, gražus tie miesteliai, kurortiniai tokie. Polsė. Švedijos man patinka labai. Aišku, turbūt nėra ką veikti, čia tik gerti visą laiką reikia. Daugiau tai nežinau, ką čia veikti. Arba žvejuoti eiti kur nors. Bet jeigu leidži gerti žmoną namuose, tai kam tada eiti žvejuoti? Nėra prasmės. Va, tokie va čia gražus. Ir namukai, viską. Smagiai čia taip atrodo. Minam toliau. Labai spaudžiu gazą, tai nėra kada filmuoti labai tik tais, kai va taip lėtai koks miestelis ar kas. Tai jo, įsikibęs vairą. Varau, žodžiu, nėra kada čia filmavimais užsiimti. Noriu spėti šiandien pasikraut būtinai. Va, tai minu. Nu ką, atvariau į tą patį parkingą, sustojau, kur maudaus karts nuo kartą čia pasikrovęs. Porą kartų, kur maudžiaus. Va, čia ją pačią nusileidę, ten ežeriuks yra. Va, tai neblogai čia pavariau. 315 kilų per 4 valandas nuvariau. Tai čia, kaip žinom, kai ne autostrada, tai skaitau labai neblogai aš čia pavariau. Va, tai nu, tikiuos labai, kad pakraus, nes Google nerandu darbo laiką, nerašo, kad firma, kad užsidara ar kad neužsidara, kad žodžiu, kad reiks skubėti. Tai bandyti reikia kuo greičiau atvažiuoti. Pasikrauti, da, pasikrovęs kokį porą valandų pavažiuoti galėsiu. Va, dabar reikia nors užkasti. Šiandien ryte da nieko nepusirčiavau, o jau pusę 5 Lietuvoje. Tai čia pusę 4. Tai va, reikia kažką biškį pakrimsti. Va, kol kas ant smūgė tik roltoniuką suvalgysiu. Reikės po to, kai sustuosiu, pasikrausiu, kai baigsiu, gal tuos koldoniukus išsivirti. Tortelinį, kur parašyta, pažiūrėsim, kas ten per koldūnai. Kažko įtariu, ką neskanus bus. Kažko toks jausmas, nežinau. Man šiaip nežinau, aš daug ką nusiperku švedėti, daug kas yra neskanu man. Nežinau, kodėl, ar skonis nepripratins, ar kas yra, bet daug kas labai neskanu. Nusiperku ir su išlygum, taip valgau, tik atvalgyti. Nu ką, pasistiprinom biškį. Ne kažką čia pasistiprinom. Kaip vienas geras kolega saka, koks jėdims, toks įpisims. Taip ir yra čia. Biškį čia palėsiu, ką nepadvėsti badu. Ir kad ką nors pakeliui nesuvalgyčiau. Įva. O, jau 1 020 000 ant tablo. Tai jau realiai su inkiliuku, nuo pirkims buvo 988, tai jau 32 000, galim sakyti, pravažiuoti. Tai skaitau neblogai, čia man visai sekas su jo važiuoti. Kažkokių tai netikėtų labai surprizų nepateikė. Aišku, kaip pasigiria, tai taip ir būn. Prisišneki po to. Va, tai kas dar gera. Ai, tai vakar, jeigu nemuitinė, tai būčiau vakar kaip tik pasiekęs lygiai 10 000 km, iškrovimą buvo lygiai 10 000. Tai, nu čia dabar iki grįžimo, tai pavažiuosiu biškį. Čia iki Danų, iš Danų į Stokholmą, tai čia kilometrų bus šiek tiek. Tai realiai rugpjūčio trečią išvažiavau, tai rugpjūčio rugsėjo antros pabaigoje skaityti galim mėnesį lygiai. Tai
pažiūrėsim, ką čia privažiuosiu. Nu, bet beveik 12 turėčiau įvažiuoti, taip manau. Manau, tai kaip gausis, tai nežinau. Bet čia man dabar iki Göteborgą vien bus kokie 700 kilų. Oi, ne 700, kokie, nu 500 iki Göteborgą, tada dar ten kokie. Nežiūrėjau, kurioje vietoje Danijoje iškrovims. Tai dar ten kažkiek pasisukiuosiu, tai nu, 600 iki šito, iki Stokholmo dar kokie 600, nu tai dar koks 1200 vien iki Stokholmo, tai o po to iki nuo Ventspilio, tai ir nuo Ventspilio iki namų, tai dar kokie 500, tai nu tai žiūrėk ir gaunas beveik 2000 pliusą. Gal kokie 12,5 įvažiuosiu šeštadienį. Būtų visai neblogai, aišku. Bent tokia kompensacija. Čia pradžioj reisiuką nelabai važiavos. Ir šiaip su daliniais tais, o čia va kaip pilni kroviniai prasidėjo. Dabar liktais vėl malkas krausiu. Ir kaip pilni kroviniai, tai visai kits reikals. Čia kilometrai ein kai reikals. Ir kaip biškį šiauriau pakyli. Tai va. Važiuoju dabar toliau. Nu ką, tvariau krautis. Dar liktais veik. Iki 6 jau su karistus užnekėjau, yra popieriai. Viskas gerai. Tai iki 6 sakė, dar atvažiavau, tai dar pakraustin, pasisekė. Va, tai laukiu, sakė, atsidaryt šoną, tuoj atvažiuos. Tai atsidariau, jau diržus persimečiau, viską. Greitai čia tuoj sumes. Prisiseksiu ir lėksiu. Nu ką, brangu žiūrovė, pasikroviau. Visą maiką šlapę. Reiks kažkaip apsiprausti. Sustojus jau prieš miegą. Jeigu dušo nebus kokia. Bet greičiausiai nebus. Ką reikia? Kiek dar turiu laiką, reikia pasižiūrėti. Nueini į rodmenis. Vairuotojas vienas. 24H diena. Šios dienos data ir scrollinį į apačią, maigi knopkės. Čia tiem, kas nori sužinot. 7.5 esu pravairavęs, tai dar 2.15 galiu važiuoti iki 10. Buvo, tai reikia užsirašyti, kad esu 7.5 pravairavęs. Visą laiką aš rašausiu. Tai man vieną kartą atsimenu, buvo nusimušęs tachografas, kažką grybą supjovęs ir neberodė iš viso nieką ant naujos mašinos, ant su Volvo 6, kai važiavau dar girtokį. Nusimušė, neberodo, kiek per dieną nei pravažiavau, nei dviejų savaičių, nieką neberodo, iš vis nebežinau. Tai gerai, ką vis laik rašydavus, tai viskas normaliai. Tai dar 2:15 galiu pravažiuoti. Tai dabar vairavęs esu valandą kem 8, nu tai iki 4 valandų galiu dar pavažiuoti. Kol bus 4 valandos, čia pauzę nepasidariau pauzės. Ant plaktukų krovius, tvarkingai viską. Tai va, minam. Nu ką, aš šiandien normaliai visai pavariau. 608 kilų per 9:20. Sustojau čia degalinį. Prime. Va, už turką. Tik atvažiavau, turkas iškart išlinda, pasižiūrėjo, kas čia atvažiavo. Patikrina. Va, tai ką, jaučiau, nieko šiandien nebevirsiu. Kažkaip jau tingiu. 10:30 jau vakarą. Aišku, kol dūnam pats tas laiks. Geriausiai yra naktį, bet jaučiu, kad nieko nebevalgysiu. Eisiu mėguoti. Tai 7 jau keltis. Po 9 valandų. Tai reikia filmuką susikliuoti, kad jūs neliūdėtumėt. Va, tai ačiū, kad žiūrit. Jūsų peržiūros, tai čia, kaip sakoma, mano įkvėpims yra. Kam patinka, laikinkit, šerinkit. Nepamirškit laiko sudėti, kur nesudėjot. Ant senesnių video irgi. Va,
dalinkite su draugais ir iki rytojaus. Ačiū.